nors gegužės mėno, bet dar visur kaip... Kaip nežinau, kaip Čiukčijai. Žolyrė tik galasi po truputį. O jau gegužės penktą dieną jau turėtume trešnės valgyti. Ir vyšnės skinti. Oi! Nu kiek dar gali kad... O dabar važiuojam, ką tik sniegas nutirpo. Bet kiek gerai, kad nors... Miluoja jis, milakis. Nu pašauk hatėpą. Bernardinų sodė randame. Thank you.
jo, taip atrodo. Ne, o dabar jau nieš. Nepražydusios sakuros. Sakaros. Va, ateik, žiūrėk, ten... dar va, ateik, va. Kad nesakys iš kitos pusės. Vienas žiedas. Labai gerai.